Kaip miegant vyksta smegenų valymas? Mokslas riba, praėjo biškį laiko, čia porą mėnesių senu video, labai trumpas. Dabar kiek aš pamenu, tai kad einant dienoj ir kažkas, tarsi chemikalų ar kažko daugėja. Ar smegenyse, ten kažkoks yra kažkas, kas prisijungia per receptorių smegenyse ir kaip per daug jau tų receptorių užima, tipo mes pavargę ir turime eit miegot, kad jos išvalytų. Tada, kofeinas lygtais kaip veikia, kad jie lygtais sukuria daugiau tų receptorių? Jis prisijungia prie tų receptorių, taip apgaudamas tarsi organizmą. Kažkaip įdomiai veikia, nepamenu, labai senai tą, bet tada smegenys daugiau sukuria tų receptorių. Ir taip gaunas, kad tau vis daugiau ir daugiau kavos reikia, kad tą patį efektą jausim, kažkaip taip, nepamenu dabar. Aš mėginau dabar prisiminti tiesiog iš nieko ir pažiūrėsim, ant kiek nusišnekėjau, ar čia paminės tą iš viso. Melatoninas, neurotransmiteriai, aš tokių protingų žodžių nevartojau gerai. Naktį, kai miegame, smegenyse vyksta įdomus procesas – smegenų valymas. Jo metu šalinamos toksinės medžiagos. Žalingas medžiagas yra svarbu pašalinti iš mūsų smegenų, nes jeigu jos pradės kauptis, jos sukelia įvairiausias ligas. Kai man atrodo, čia ne apie tą šnekės. Bojarskaitė Oslo universiteto laboratorijoje tiria miegančių pelyčių smegenis. Ką mes atradome, kad tik tai miego metu smegenų kraujagyslės juda tokiais labai įdomiais ritmais. Jos taip plečiasi ir susitraukia labai didelę amplitudę. Mes atlikom matematinės simulacijas, modeliavimus ir pamatėm, kad būtent tokie kraujagyslių judesiai judina tokį vadinamą smegenų skystį, cerebrospinalinį skystį, kuris judėdamas per smegenis ir pašalina visas tas žalingas medžiagas. Kokias šiukšles iš smegenų išstumia smegenų skystis? Ląstelės valgo gliukozę ir deguonį, daro ten savo ląstelinius darbus ir to pasekoje susidaro tam tikri metabolitai, tam tikros. Ok, čia greičiausiai biškai ne ta tema, kurią aš įsivaizdavau, kad čia bus, kodėl mes pavargstam, tipo, o čia actually tiesiog kalbu apie patį procesą, kaip išvalo smegenį, kaip, biškai aš ne iš tos pusės. Pašalinės medžiagos. Taip pat gali susidaryti netinkamos struktūros molekulės. Tai, pavyzdžiui, baltymas, kuris turėjo atrodyti vienaip ir daryti vieną funkciją, bet ar dėl išorinių aplinkos faktorių, ar dėl genetinių faktorių tas baltymas netokią struktūrą visgi įgijo ir jis nebegali tos funkcijos atlikti ir jis dar patampa toks lipnus ir pradeda lipti vienas su kitu ir tada susidaro šitos sankaupos, kurios kelia riziką neurodegeneracinių ligų. Kiekviena miego stadija yra tarytum skalbimo mašinos valymo ciklai. Lėtojo miego fazė, greitojo miego fazė ir net prabudimai yra svarbus dėmenys smegenų valymo procese. Mūsų tyrimas kol kas yra pirmasis, kuris pasižiūrėjo į visą tą miego ciklą ir ką mes pamatėme, kad skirtingos miego stadijos, kiekviena iš jų, tiesą sakant, yra susijusi su tais labai įdomiais kraujagyslių judėjimais. Net vieną naktį nemiegojus, biologinių šiukšlių kiekis smegenyse akivaizdžiai padidėja. Tos medžiagos iš esmės jos ir užsilieka ar pradeda kauptis ir aplink smegenų ląsteles, aplink nervinės ląsteles, aplink sinapses, tai tas neuronų jungtis, per kurias vaikšto signalai elektrocheminiai. Ir tuomet gali, pavyzdžiui, ten ir nuo to užsikimšimo, taip sakant, gali ir blogėti smegenų veikla, ar ten atmintis, ar judesiai. Iš smegenų tos biologinės šiukšlės yra pašalinamos ne tik šituo būdu su... Žodžiu, komentatorius jo tos YouTube reikia jiems sakyti, ne eik virvę pirko, eik išsimegok, nes jie klėlį neišsimiegoja smegenyse, tiesiog užsikaupia toksinų biškiuką ir paveikia jų smegenų darbą. Smegenų skysčių, kaip jisai skalauja smegenis. Bet yra dar kiti... Prasiskalauk smegenis. Tai viena yra smegenyse tokios ląstelės, vadinasi mikroglija, tai jos būna
ląstelių liekanas, ar ten bakterijas, jeigu kažkaip patenka į smegenis, ar kažkokias irgi biologinės šiukšles, ta mikroglija gali suvalgyti ir jau ten savo vidui, taip sakant, sumažinti ir pašalinti. Ir dar kai kurios medžiagos yra pernešamos per tą vadinamą kraujo smegenų barjerą. O apie tą girdėjau, kai COVID šnekėjo. Organizme mažėja ir imuninių ląstelių. Tada jos nebegali mūsų apsaugoti. Tos imuninės ląstelės, kurios dar lieka, tai jos tokios pavargusios ir nelabai paslankios. Tu gali pamatuoti jų, taip sakant. Beje, ji man primena tą darbo partijos, tą Urbonienę, kokia jos pavardė? Aktyvumą ar judėjimą, tai jos yra lėtesnės ir netokios efektyvios. Imunitetas mus apsaugo ne tik nuo išorinių kažkokių mikrobų, bet imuninės ląstelės taip pat vaikšto visur, čia keliauja po mūsų kūną, žinai, ir žiūri visas ląsteles, ar kuri nors netyčia čia nepradeda tapti vėžinę. Ir jeigu pamato, kad kažkokia ląstelė jau tokia keista ir gali patapti vėžinę, tai tada, taip sakant, pašalina. Miegant per mažai kyla rizika susirgti širdies, Parkinsono, Alzheimerio ligomis, vėžio ar diabetu. Miegantis mažiau nei 6 valandas žymiai dažniau užsikrečia virusinėmis ligomis, o susirgę sveiksta lėčiau. Tie žmonės, kurie miegojo per trumpai, jie sirgo žymiai intensyvesnę COVID formą. Žmonės miego trūkumą toleruoja skirtingai, bet svarbu stebėti savo kūno poreikius. Dar tokia koreliacija buvo? Skatinti tokią darbo kultūrą, kuri leidžia žmogui išsimiegoti. Nedaryti ten paskaitų pamokų 8 ryto, nerašyti e-mailų darbo ar neskambinti, ar bent jau tikrai nesitikėti atsakymo po darbo valandų. Labai dažnas žmogus galvoja, kad jeigu aš trumpiau miegosiu, tai man liks daugiau laiko nudirbti visus darbus ir viską pasiekti. Jeigu mes esame neišsimiegoję, mūsų atidumas mažėja, fokusas, dėmesys mažėja, mes darome daugiau klaidų, mes esame žymiai labiau paveikiami. Kažkur senai girdėjau, kad kažkaip, kad neišsimiegojimo kažkoks ten lygis prilygsta kažkokiam lygiui girtumo. Tipo, kad yra, lygiai taip pat smegenys blogiau veikia, kaip kad tam tikras lygis girtumo. Streso, bet nepamenu, kiek ten turėjai nemiegoti ar panašiai. Žymiai prastėja. Jeigu mes esame neišsimiegoję ir mes bandome atlikti kažkokią užduotį, padaryti kažkokį tai darbą, mes švaistom laiką. Nes mes užtrunkam žymiai ilgiau padaryti tą darbą, kurį mes būtumėm padarę 2, gal 3 greičiau, jeigu mes būtumėm gerai išsimiegoję. Okay. Why do we get sleepy? Iš viso yra koks trumpas? Why do we have to sleep? Return from the mysterious world that we call sleep. We spend 1/3 of our lives asleep, yet other than the odd snapshot of a dream here and there, most of us have no idea what happens after we close our eyes. Luckily, we're in good company, because there's also a lot scientists don't know about sleep too. For a long time, it was just something that happened. Everyone assumed that our brains were hitting the reset button and just turning off for a while. But in the past few decades, it's become clear that sleep might be the single most important behavior that humans and other animals experience. It might seem like we don't do much while we're asleep, but neuroscience tells a different story. Human sleep patterns are controlled by 2 competing networks of chemical and electrical signals in the brain. During our waking hours, neurotransmitters released deep within our brain keep our cerebral cortex alert and primed for consciousness. But throughout the day, as our neurons break down ATP for energy, the byproduct adenosine builds up and activates sleep control neurons near the hypothalamus. A special region in the center of our brain acts as our master biological clock. Light-sensitive cells in our retinas feed signals deep into that brain region, training neurons to sync up with Earth's 24-hour cycle of day and night. These circadian rhythms are the control switch that tells us when to feel sleepy or awake. As the world goes dark, this master switch tells our pineal gland to increase the levels of the hormone melatonin in the bloodstream, sort of like a chemical lullaby. Feelings of fatigue set in,
body temperature lowers slightly, and that heat loss is actually why many of us like to fall asleep with our feet sticking out of the covers. True story. Together, all of this neurochemistry sends one clear message. Ką? Kas per monstrai? Debilai. Išprotėję žmonės nori užmigti su kojom išsikišusiam. Visi žino, kad jeigu taip darai, monstras pagriebs kojas. What the fuck? Wow. Story. Together, all of this neurochemistry sends one clear message to our bodies. When it's dark, it's time to go to bed. Unfortunately, in modern times, darkness is increasingly rare. In the United States, 99% of people live in areas that meet standards for light pollution. And we've got one person to thank for that: Thomas Alva Edison. Edison thought sleep was lazy, unhealthy, or inefficient, even though he took several naps a day. But despite that hypocrisy, his work more, sleep less view changed our world forever. Illuminating the night became a sign of economic progress, that humankind was no longer at the mercy of nature's clock, or so we thought. Artificial light can have serious effects on our sleep cycle. When we're exposed to bright light at night, our brain doesn't know better than to think the sun is shining. This can be very confusing, preventing the release of melatonin and the onset of sleep. Depression, heart disease, diabetes, and cancer have all been linked to chronic overexposure to artificial light. Until just a couple hundred years ago, it was common for people to fall asleep right after the sun went down, snooze for a little while, wake up around midnight where they would read or study or do other stuff, and then go back. Draugė, ta Viesulas, ten, kai mes bent jau bendravom, buvo toks etapas, kur jos miego ritmas tai buvo visiškai tragiškai suvarytas, bet ten, eina miegot, naktį atsikelia, papaišo, paveikia kažką, eina vėl pamiegot, tiesiog toks random miegas, random laikų dienoj, naktį, tipo, išeina į lauką naktį, pasivaikščia, grįžta, tipo, pamiega, paveikia, tipo, visiškai priklausomai nuo actually ten diena nakties ciklo. Bet jo, tada ten ateini, žinai, bendrauji su jai, ten vakare kokį filmą žiūrinai, nusprendži, iš karto užmiega, tipo, arba dieną filmą kokį žiūri, iš karto užmiega. Tipo, visiškai, tai čia man priminė šitą, tipo, pirmas miegas, tada naktį atsibundi mano laikas, tada jo, nes taip ir būdavo. Eini belenkada miegot, belenkada atsikeli, tipo, nežinau. Back to sleep until morning. Now, modern experiments have suggested that if people are kept away from artificial light, their bodies will return to this pattern of first and second sleep. Yet, most of us insist on sleeping the whole night through. What's worse, our circadian rhythms are so tuned to day and night that if we stay up past our usual bedtime, we don't wake up later, we just tend to sleep less. As a result, we are massively sleep deprived. Most adults average just 6.5 hours a night, and teenagers average just 5 hours on school nights, which is half of what they need. To fight this chronic exhaustion, we turn to stimulants like caffeine to help our brains ignore. Not me, negeriu kavos. And then to fight the stimulants, many people rely on alcohol, which just sedates us. It doesn't even help with real restful sleep. This vicious cycle is worth literally billions of dollars a year. It's kind of messed up. I still love you though, coffee. So what is sleep for? In short, we're not really sure, but we know it's essential to life. Animals deprived of sleep for a long enough time will have seizures and can literally die from exhaustion. Plus, a whopping not actually dead are linked to circadian rhythms. Good to know. There's no consensus on exactly why our bodies need sleep. We're definitely less active at night, but considering we only burn about 100 fewer calories while sleeping, it's not a very good energy-saving strategy overall. We definitely do a lot of cellular repair, protein synthesis, and general biological upkeep while we're in dreamland, but it's not like we don't do that stuff when we're awake, too. Another theory says that our bodies use time asleep to flush out all the neuro-garbage, removing waste products that build up in our neurons and brain cells. And decision-making regions of the brain, like the prefrontal cortex, well, they don't get any downtime while we're awake. Like, even if you're totally relaxed and you think your mind is clear, your prefrontal cortex is still prefrontal cortexing. I mean, just try and think about nothing. Go ahead. See, you're thinking about not thinking.
Sleep seems to be the only time for this region to power down and get a break. The greatest benefit of sleep may lie in processing information and consolidating memories from throughout our day, letting the brain do all the rewiring that's necessary for thinking better. Sleep-deprived people do worse when learning new tasks, and they're less able to process new information, whereas a good night's rest appears to make us more creative, so we can come up with solutions to new problems that we haven't seen before. Perhaps the biggest mystery is how sleep evolved in the first place. Snoozing animals are easy targets for predators, so you'd think evolution would have come up with something better. But it hasn't. There's no way to get around the need for sleep. Some animals have come up with interesting ways to deal with the inconvenience of sleeping, though. Dolphins obviously can't nod off without drowning, so they only sleep with 1/2 of their brain at a time, swimming along using the half of their body that's still awake. And before baby dolphins learn that trick, they take adorable little dolphin naps while their parents keep them afloat. Sleep or similar patterns of rest are seen so universally throughout the animal kingdom that they must have an ancient origin. And one clue comes from a tiny ocean-dwelling worm. Every night these worms swarm near the surface of the ocean to feed, and then every day they sink down deep to avoid light and predators. The worms have special daylight sensing cells on their back, just like the ones in our eyes. When it's dark, those cells trigger the production. Oh my god, tai ten tie psichai, kurie eina naktį išsimaudyti, tai tiesiog slėkuose maudos. Melatonin, just like in our brains. You're As welcome. the melatonin builds up, tiny hairs in their bodies stop beating and the worms begin to sink, just in time for the sun to come up. As the melatonin disappears throughout the day, the hairs begin beating again, and they swim it back to the surface to do it all over again. Sleep might have evolved 700 million years ago, the last time that we shared a common ancestor with that tiny worm. It's pretty important, so maybe we should all make a little more time for it. If you want to learn more about the science of sleep, one book that really helped me is Dreamland: Adventures in the Strange Science of Sleep by David Randall. And also be sure to check out this half-hour playlist from our friends at The Good Stuff that digs even deeper into what our brains are doing while we're asleep. Plus, Craig goes to a sleep lab to find out how to get a better night's rest. Sleeping on the job, Craig. Real professional. Oh, and over at Braincraft, Vanessa has a video with some scientific tips on how to beat jet lag. In fact, just make sure you're subscribed to The Good Stuff and Braincraft. They are awesome. Links to all that stuff down in the description. Stay curious. Gali dar pasakys kažką, ar ne? It's like fact. Ne, viską supratau. Na, okei, nu, su šito baig. Koks vakaras ilgas, kaip širdim man gelia. Nuskink man jazminą.